Trečiadienio info studijoje matysite, artėja atomazga dviejų Linkuviškių mokyklos sargo ir jaunos moters nužudimo byloje. Šiauliai sulaukė net pusšimčio studentų atvykusių čia studijuoti iš tolimiausių pasaulio kampelių. Neblaivūs vyrai rugsėjo pirmosios naktį siautėjo prie kairių mokyklos ir bandė įsilaužti į pastatą. Sveiki, gyvi, kviečiame žiūrėti svarbiausių trečiadienio naujienų. Šį rytą Šiaulių apygardos prokuratūroje surengta spaudos konferencija, joje oficialiai pareikšta, jog Linkuvos žudiko Šarūno Žemaičio byla perduodama teismui. Vyriškis įtariamas, būdamas girtas, nužudęs Linkuvos gimnazijos sargą, o po 2 metų pasmaugęs ir paslėpęs savo sugyventinės ir vaiko motinos kūną. Nužudytos Samantos Rakauskaitės giminės sako laukiantys teismo ir pačios griežčiausios bausmės. Praėjus beveik 4 mėnesiams po Samantos laidotuvių jos tėvas negali atsigauti. Kasdien lanko dukros kapą, neša puokštės gėlių ir dega žvakeles. Vyriškis rauda, kad skausmas praradus didžiausią gyvenimo turtą neišmatuojamas. Ką aš, kerštą neturiu, nieką neturiu. Man jau širdis įskaudėja tiek, kad aš nebegaliu. Nieką aš neturiu. Tegu su juo daro, ko nori, tegu kas ko nori. Aš kerštą neturiu. Nieką neturiu. Vis tiek jūs nesugražins, pon gražioji. Va. Nužudyto Linkuvos gimnazijos sargo ir Samantos Rakauskaitės artimieji sako, kad laukia Žemaičio teismo. Bet labai noriu pati dalyvauti teisme, noriu. Pažiūrėti žudikų į veidą. Į akis jau pasižiūrėti. Aš jį žinu. Aš pati 25 metų čia dirbu. Čia mokinos, gėjai mokyklą. Ar eisit į teismą? Kokios mintys? Eisiu. Jeigu bus galimybė, eisiu būtinai. Noriu pasižiūrėti į jį. Kaip atrodo? Pasakyti, ką nors norit? Kad žinokit, vienas klausimas, kodėl iš vaiko atėmė mamą. Vienintelis. Daugiau tai nieko. Ir viskas. Vienintelis klausimas. Kodėl? Ir iš jūsų seserį. Iš manęs, kaip ir seserį, galima sakyti. 3 metukų dar neturinti Šarūno Žemaičio ir nužudyto Samantos Rakauskaitės sūnelį pasiėmė auginti Samantos brolis. Mažylio senelis sako, kad dėl anūkėlio ramus. Dėdės namuose jam gera. Sūns mano gituc pasiėmė sūnelį. Pasi sūnelis yra. Na, tu jau man vadin marčio mana, visko, jį gal tiek, tegu atėm pavardį, bus Rakauskas, bus visa kita, Pijuks vardas. Aš džiaugiuosi, mano sūns į negernį, rūką, universiteto 5 metus baigė, dirb gero darbo, su aukštuoju įsilavinimu, aš džiaugiuosi. Linkuviškiai sako, kad po 2 metų įtampos pagaliau suradus Linkuvos gimnazijos sargo žudiką ir greit išsiaiškinus Samantos Rakauskaitės nužudimą miestelėje gerokai atslūgo socialinė įtampa. Gatvėmis vietiniai vaikščioja ramiau. Tai aišku, sužinojus, kad tą baisų, tokią žmogžudystę įvykdė Žemaitis, tai mums atslūgo visai bendruomeniai, mokyklai, man pačiam jau aiškiau, kas čia darėsi ir kaip čia viskas, tai kažkiek tai lengviau pasidarė. Žemaičio nužudyta Samanta Rakauskaitė ir gimnazijos sargas Algimantas Palkus vietos kapinaitėse amžino poilsio atgulė beveik greta. Artimieji kas kartą dega žvakelės ant abiejų kapo. Tiksli Žemaičio teismo tada dar nepaskelta. Už plėšimą ir 2 žmogžudystės jam gresia nuo 20 metų iki gyvos galvos. Linkuvos gimnazijos sargų ir Žemaičio sugyventinės nužudimų tyrimai sujungti į vieną bylą ir perduoti teismui. Psichiatrų ekspertizės išvados Šarūnas Žemaitis pakaltinamas ir gali būti teisiamas. Nužudimų motyvų pats Žemaitis pareigūnams aiškiai negalėjo įvardinti. Sunku pasakyti, ar jisai gailisi, gal daugiau jisai savęs gailis. Taip ir suprast, kad dabar reikės atsakyti už tai, ką įvykdė. Tokio gailėjimosi įvardint kaip lengvinančios aplinkybės nėra pagrindo.
kas prieš pustrečių metų nužudė Linkuvos sargą, ilgai buvo mislė. Pareigūnų tyrimas įstrigo aklavietėje. Yla iš maišo išlindo, kai Žemaitį šių metų balandį pasmaugė ir dykvietėje netoli namų įgriuvoje akmenėmis užvertė savo sugyventinį ir vaiko motiną, 21 metų Samantą Rakauskaitę. Neaišku, ne iš karto. Įtarimas buvo pareikštas irgi turbūt netrukus po to, kai buvo suimtas jisai dėl Rakauskaitės nužudimo. Tuo momentu, kai buvo rastas Rakauskaitės lavonas ir buvo bendrauta pirmom tom dienom ir reikštas įtarimas kreiptasi dėl suėmimo Šarūno Žemaičio, jisai išnekėjo apie Linkuvos sargą. Kelias dienas melavęs, kad Rakauskaitė jį metė ir pabėgo, galų gale parodė, kur yra moters kūnas. Tada pajudėjo ir 2 metų senumo sargo nužudimo byla. Rugsėjo 1-ąją, kaip įprastai, policijos pareigūnai sustiprino patruliavimą visame Šiaulių mieste. Po vakarinio reido pareigūnai teigė, nei girtų nepilnamečių, nei pažeidimų prekybos alkoholiu šį kartą neužfiksavę. Kaip ir kasmet rugsėjo 1-ąją, policija rengė reidus mieste. Jaunimas tiesa linksminosi, tačiau blaiviai. Kaip švenčiam, su draugais susirenkam, pabūnam, pašnekam apie mokytojus, naujus mokytojus, apie naujas mokyklas ir tiek. Kaip čia daug pašveisi? Alkoholį neparduoti, kad čia nešveisi. Tai blogai ir gerai, kad neparduoda? Nežinau, piniginiai gerai, sveikatai irgi, nuotaikai ne. Kaip švenčiat rugsėjo 1-ą? Įėjom į kavinę, pavalgėm picas ir tiesiog vaikštom po miestą. Buvo nemokamas renginys Frenkelio vilai, pasivaikščiom po muziejų ir tiesiog vaikštom. Kol lyja buvom paslėpę, šiaip tai gražus oras, tai vaikštom. Tai va taip. Pareigūnai sakė, kad na, ieško, kas pakampės alkoholį geria. Ar teko šiandien tokių matyti? Kad užtikt kaip ir neužtikam, nelabai vaikštėm po kiemus. Tai sakau, po visokius muziejus ir šiaip. Tai va tiek. O sakykit, sakėt, buvot ką tik kaviniai. Galima ten alaus atsigert, na, sidro, kažko tai linksmesnio, galima atsigerti? Kiek mačiau, galima. Sakot, kiek mačiau, pats nepirkot? Ne. Nelabai yra noro. Ramiai, kultūringai, nieko ypatingo, tiesiog rugsėjo 1-oji su draugais, ramiai. Sakėt, kavinukiai buvo, taip. Ar ko linksmesnio ragavot? Ne. O kam, galima ir be to linksmintis. Alkoholio parduotuvėse rugsėjo 1-ąją nebuvo galima įsigyti. Šiaulių mieste ir rajone pažeidimų neužfiksuota. Prasidėjęs rugsėjais į miestus sugražino moksleivius ir studentus, o kartu su jais grįžo ir spūstys bei intensyvus eismas. Todėl, kaip jau tapo įprasta, policijos pareigūnai nuo pat rugsėjo pradžios pradėjo rengti įvairius reidus ir akcijas. Šį ir kitos aktualijos toliau info studijoje. Šalies keliuose policija rengia saugaus eismo akcijas, mat po vasaros atostogų sugrįžę vaikai, būna įsiblaškę ir atpratę nuo intensyvaus eismo sąlygų. 2 rugsėjo mėnesio savaitės policijos pareigūnai budės prie bendrojo lavinimo ir iki mokyklinių įstaigų. Didesnis dėmesys skiriamas automobilių vairuotojų elgesiui prie sangrįžų ir pėsčiųjų perėjų. Į miestų sugrįžus moksleiviams ir studentams padidėja eismo intensyvumas, tad visi gyventojai turėtų pasiruošti spūstims. Lietuvos kelių policijos tarnyba praneša, kad rugsėjo 1 ir 2 dienomis atliekamas transporto priemonių vairuotojų blaivumo patikrinimas, o iki rugsėjo 6 dienos bus tikrinamas ir automobilių važiavimo greitis. Didelis dėmesys skiriamas pavojingai ir chuliganiškai vairuojantiems. Šią savaitę greičio kontrolė bus ypatingai sustiprinta. Vairuotojai bus baudžiami net už menkiausią greičio viršymą. Ypatingas policijos dėmesys bus skirtas leistino greičio viršymo atvejams užfiksuotiems prie iki mokyklinių ugdymo įstaigų, mokyklų ir kitų vietų, kuriais medalyvauja nepilnamečiai. Transporto priemonių vairuotojai esą bus baudžiami net ir viršijantys greitį vos 1 kilometru. Viršijantys greitį iki 10 km/h gaus tik įspėjimus. Nustatyto greičio viršymas daugiau kaip 10 km užtraukia baudą nuo 11 iki 28 eurų. Greitį viršyje nuo 20 iki 30 km/h bus baudžiami 28-86 eurų bauda. Didžiausia bauda gresia leistina greitį viršijantiems daugiau kaip 50 km/h. Tokiems vairuotojams gresia piniginė bauda iki 434 eurų su teisės vairuoti transporto priemonės atėmimu nuo 1 iki 6 mėnesių.
Jau nuo rytdienos vienoje iš Šiaulių miesto gatvių keičiasi eismo tvarka. Centrinėje miesto dalyje esančioje Pagėgių gatvėje bus leidžiamas dvipusis priemonių eismas. Gatvės gyventojai ir vairuotojai prašomi būti atidūs. Pagėgių gatvė yra lygiai greti Donelaičio gatvėje. Iki šiol Pagėgių gatve buvo leidžiamas vienpusis eismas nuo Tilžės gatvės, o visuomeninis transportas galėjo kursuoti ir priešingą kryptimį. Pakeitus eismo tvarką sumažės transporto srautai aplinkinėse mikrorajono gatvėse. Tiesa, viena iš didžiausių problemų išliks. Nė vienoje iš Donelaičio mikrorajono gatvių nėra nei šaligatvių, nei dviračių takų. Tad pėstieji ir dviratininkai čia savo saugumo turės ir toliau rūpintis patys. Jau 9 metus iš eilės rengiamas konstitucijos egzaminas. Šiaulių miesto bendruomenė taip pat kviečiama dalyvauti konstitucijos egzamine ir pasitikrinti savo žinias. Egzaminas vyks po kelių savaičių rugsėjo 29 dieną. Visuotinėje teisinių žinių pasitikrinimo akcijoje kviečiami dalyvauti visi šalies piliečiai, moksleiviai, taip pat ir nuteistieji. Pastarieji įkalinimo įstaigose egzaminą laiko gana nori ir neretai pademonstruoja išties geras žinias. Konstitucijos egzamino užduotys bus parengtos skirtingoms tikslinėms grupėms, teisinį išsilavinimą turintiems ir jo siekiantiems, bei neturintiems teisinio išsilavinimo. Pirmojo etapo metu dalyviai turės atsakyti 30 uždarų klausimų. Konstitucijos egzaminas vyks rugsėjo 29 dieną 12 valandą. Egzamino trukmė viena akademinė valanda. Egzaminas vyks dviem etapais visų 60 Lietuvos miestų ir rajonų savivaldybėse, Lietuvos Respublikos Seime, mokyklose ir įkalinimo įstaigose. Geriausiai pasirodė pirmajame etape pateks į antrąjį, kuris vyks spalio 13-ąją. Konstitucijos egzamino laimėtojai bus pasveikinti spalio 26 dieną prezidentūroje. Pernai konstitucijos egzaminą laikė apie 30 tūkstančių žmonių. Panašaus skaičiaus pilietiškų gyventojų tikimasi sulaukti ir šių metinėme egzamine. Na, o iš įvairiausių pasaulio kampelių, tokių kaip Graikija, Kolumbija, Kazachstanas ar Pietų Korėja, į mūsų miestą atvyko per 50 jaunuolių. Jau vakar nedrąsiai pirmą kartą pravėrė Šiaulių universiteto duris, studentai tikisi ne tik įgyti reikiamų žinių, bet ir puikiai praleisti laiką mūsų šalyje. Kai kurie jų čia studijuos tik vieną semestrą, o kai kurie ir pusantrų ar net 4 metus. Daugiau nei 50 studentų iš 14 pasaulio šalių, tokių kaip Turkija, Pietų Korėja, Kolumbija, Japonija, Šrilanka, Indija ar Kongas, pasirinko studijas mūsų miesto universitete. Mainų studentai ir Šiaulių universiteto pilno laipsnio užsienio studentai, norintys čia baigti bakalauro ar magistro studijas, kol kas nedrąsiai žvelgia ne tik vienas į kitą, bet ir Šiaulių universiteto bendruomenę. Pasidalinti pirmaisiais dienų Šiauliuose įspūdžiais sutinka vos kelios studentės iš Japonijos ir Gruzijos. Merginos vieningai tikina, kad čia joms labai patinka. Tad tikisi puikiai praleisti laiką ir kuo geriau pažinti mūsų kraštą. Aš pasirinkau studijuoti čia 2 semestrus, tad būsiu visus 10 mėnesių. Tai ilgas laiko tarpas, dabar šiek tiek lėtinga, bet kai atvykau, buvo saulėta ir dangus toks baltas. Aš labai nustebinta, nes Tokijoje yra daug pastatų, kurie užgožia dangų, o čia tai balta, man tai patinka. Aš jaučiu, kad čia puikiai praleisiu laiką. Man čia patinka. Viskas taip švaru ir tylu. Man čia išties labai patinka ir žmonės čia labai malonus. Tik man asmeniškai gal šiek tiek šaltoka. Šiaulių universiteto bibliotekoje surengto oficialaus susitikimo metu stengtasi susipažinti su užsienio studentais, papasakoti jiems ne tik apie Lietuvą, Šiaulius ar mūsų universitetą, bet ir apie studijų procesą. Tokie svarbiausi įvadinės darbo su užsieniečiais savaitės uždaviniai. Kaip sako tarptautinių programų ir ryšių tarnybos vadovė, įsilieti į miesto gyvenimą ir išspręsti visus klausimus studentams padės Šiaulių universiteto mentoriai. Jaunimas jau turintis patirties studijuojant svetur. Suorganizuoja įvairius žaidimus, pradedant nuo lietuvių kalbos pradmenų, baigiant nardymo po Šiaulių miestą, kaip jie vadina. Po to bus ir vakarėlis, kaip visada, nes jaunimui reikia. Per vakarėlį studentai vėlgi įgauna kitas susipažinimo formas. Ir be abejo, jau kiekvienas fakultetas yra pasiruošęs priimti studentų studijom. Vienas tokių aktyvių Šiaulių universiteto studentų Edgaras, anglų filologiją ir ispanų kalbą humanitarinėme fakultete studijuojantis vaikinas, sako, kad jam pačiam teko susidurti su sunkumais studijuojant pagal Erasmus mainų programą Ispanijoje. Tad norisi padėti užsieniečiams mūsų mieste jaustis labai gerai. Parodyt, kaip čia įsikurt, kaip
paaiškinti maždaug patart, kaip maždaug elgtis mieste, nes va, vis tik Šiauliuose yra tokių irgi įdomių žmonių, kurie dar blogiau, tikrai blogiau negu Ispanijoje iš tikrųjų. Ir va, tiesiog va, tokiais elementariais dalykais padedam, surandam jiems veiklos iš tikrųjų. Va, stengiamas, kad jie praleisi čia kuo geresnį laiką. Vos tik apšilė kojas mūsų mieste, įvairiausių šalių studentai pasiners į studijas visuose universiteto fakultetuose. Skaičiuojama, kad šiandien daugiausia jų yra atvykusių iš Pietų Korejos, Turkijos ir Čekijos. Šiomis dienomis laukiama likusių studentų iš Šri Lankos ir Kongo. Labas. Tiek naujienų šį kartą, toliau dar kriminalai, sportas ir orai. Gero vakaro su Šiaulių televizijos programa ir iki pasimatymo rytoj. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas tempia ir perveža sunkiąją ir lengvąją techniką, perveža negabaritinius krovinius, nuomoja 25 tonų keliamosios galios kraną ir kitą techniką. Manukas, svarbu žinoti, kur ieškoti. Rugsėjo pirmosios naktį įsiaudrinę neblaivūs vyrai siautėjo Kairių miestelyje. Girtaujantys suaugę vyrai bandė įsilaužti net į Kairių pagrindinę mokyklą. Apie 1 valandą nakties siautėjančios gaujos keliamą triukšmą išgirdo mokyklos sargas. Vyras nepasimetė ir suskubo skambinti įstaigos vadovui. Po vidurnakčio paskambino sargas ir sakė, kad yra daužomos durys, girdimi dūstančių butelių garsai ir tiesiog paskambino į policiją, iškviečiau policiją. Atvyko policija, rado 10-12 žmonių grupę vyrų, girtaujančių, ir kelis juos tiesiog išvežė. Atėjęs iš ryto pamačiau, kad čia dujų padavimo įvadas, durelis išplėštas, atidaryta. Ir paskui tik sužinojau, kad čia naktį buvo toks įvykis. Sargas paskambino direktoriui, direktorius iškvietė policiją ir čia kažką tai siautėje čia naktį. Kol kas neaišku, kokių kėslų turėjo prie ugdymo įstaigos siautėjantys girti vyrai. Pastebėta, kad buvo bandyta lysti į mokyklos katilinę, todėl ir neatmetama galimo įsilaužimo versija. Įstaiga nuostolius dar skaičiuoja, įvykį tiria policija. Vienas iš triukšmadarių sulaikytas. Pasak mokyklos vadovo, tokių incidentų čia nebūna, net ir jaunimas vengia triukšmauti, mat ugdymo įstaiga yra įsirengusi stebėjimo kameras. Mokykla turim šiuo metu 4 kameras. Ir jos rodo tai, kas vyksta viduje mokyklos. Tai išreiškia iš vieno kampo, iš kito kampo, vienam aukšte, kitam aukšte, 4 kameros iš skirtingų kampų. O lauke tai yra planuose. Po šio įvykio mokyklos vadovai sako pasiskubinsiantys įrengti stebėjimo kameras ir lauke. Mat tokia įranga nebejotinai drausmina ir paauglius, ir suaugusiuosius. Kiek kartų teko gaišti laiką kviečiantis taksi? Dispečerės atsakymas? Šiuo metu laisvo automobilių nėra. Pamirš taksi numerius ir nebemokėk už skambučius. Kviesk su e-taksi. Programėlė automatiškai nustatys tavo buvimo vietą ir perduos užsakymą arčiausiai esantiems vairuotojams. Nešvaistyk laiko laukdamas taksi lauke. Gauk pranešimą, koks automobilis ir už kiek laiko atvyks. Atvykstantį taksi gali stebėti žemėlapyje gyvai. Būk išmanus, kvies greitai ir patogiai. Šiauliuose vykusiame vaikų futbolo turnyre Šiauliai Cup 2015 dvi dienas rungėsi įvairaus amžiaus jaunieji futbolininkai iš 36 komandų. Ir treneriai, ir turnyro dalyviai ypač džiaugiasi galimybę parungtyniauti aukščiausius standartus atitinkančioje centrinėje miesto futbolo aikštėje, kurioje rungtyniauja ir aukščiausios Lietuvos futbolo lygos komandos. Po atkaklių kovų paaiškėjo, kad iš mūsų miesto vaikų futbolo komandų geriausiai sekėsi Sauliaus Petrausko treniruojamiems 2004 metų gimimo futbolininkams, kurie nusileido tik Telšių Džiugo ekipai ir iškovojo sidabro medalius. Kitose amžiaus grupėse šiauliečiai pelnė 4 vietas. Visi turnyro dalyviai buvo apdovanoti medaliais, o prizinės vietas užėmė klubai gavo ir gražuolės taurės. Taip pat buvo renkami ir geriausiai kiekvienos pozicijos žaidėjai, kuriems įteiktos atminimo statulėlės.
Kiekvienam žingsnelį tyko, elkis gatvėj apdairiai, šitą žino net vaikai. Įsiblaškimas kelyje gali kainuoti jums gyvybę. Ir artimiausia paro orai bus rudeniški. Šią naktį termometro stulpelį rodys dar mažiau – 12-14, o rytoj dieną 17-19 laipsnių šilumos. Tiesa, ketvirtadienį skėčių jau neprireiks, nors dangų neaugs debesys, lietaus jie neatneš.